Labas vakaras, eteryje laida Lietuva tiesiogiai ir šiandieną kalbuosi su Mindaugu Sinkevičiumi, ūkio ministru ir kandidatu į socialdemokratų partijos pirmininko postą. Labas vakaras. Labą vakarą. Taigi, socialdemokratų partijos pirmininko rinkimai jau maždaug po poros savaičių. Jūs kartu su Gintautu Palucku sulaukėte didžiausio partijos skyrių palaikymo ir viešoje erdvėje. Jūs ir taip pat ir ponas Paluckas taip pat yra laikomi realiausiais pretendentais į pirmininko postą. Kaip jūs manote pats, kodėl partijos vairą bičiuliai turėtų patikėti jums, o ne jūsų kolegai? Na, visų pirma, aš kliaujuosi savo patirtimi, kurią jau, tiesą sakant, na, yra į ką pasižiūrėti. Jonavos skyrių arba Jonavos rajono savivaldybėje aš vadovau ir partiniam skyriui, ir politiniam gyvenime veikiau, ir per tuos turbūt 6 metus atsitiko taip, kad buvau išrinktas tiesiogiai žmonių, 70% tiesiogiai išrinko mane meru, reiškia, patikėjo manim kaip politiku. Ir tiesą sakant, tuo pačiu ir tarybos sudėtyje, socialdemokratų, na, partijos atstovai jie dominuoja. Tai aš visą laiką akcentuoju, kad, žinot, negali imtis ir norėt vadovauti didžiulį organizaciją, tikėdamas tik tai, na, vat, kad sugebėsi. Aš sakau, reikia pavadovauti bent mažai organizacijai, mažam skyriui ir tada sakyti, kad, žinot, vat, aš pavadovau, tebūnie, čia blogas palyginimas, nes partija nėra kioskas, bet pavadovau mažam dariniui, mažam kioskui ir tada įrodžiau, kad jis gali būti sėkmingas ir tuo kliaudamasis sakau, kad aš galiu perteikti tą gerąją patirtį visos Lietuvos mastu. Tai tas įrodymas mano, tai yra žmonių pasitikėjimas, balsuojant ir partijos vieno iš vienetų sutvarkymas. Tai jūsų manimu, tai yra jūsų stiprioji pusė, to pakanka, tam, kad jūs galėtumėt užimti tokį postą. Na, žinot, kaip pasakyti, aš klausimus, ar pakanka visą laiką, visą gyvenimą jie mane lydėjo. Kai 23 metų tapau vicemeru, manęs klausė, ar pakanka patirties, kai 26 merų tapau pirmą kartą, klausė, ar užteks išminties ir visų kitų gebėjimų. Kai 32 tapau ministru, irgi tie patys klausimai. Tai tie klausimai, ar pakanka ir kada esi pilnai pasiruošęs, na, niekada nesužinosi. Bet aš galvoju, kad tas politinis kelias nuėtas nuo 2003 metų, nuoseklus ir su aiškiu įrodymu, kad visuomenė pasitikė, bent toj mažoj teritorijai, jis leidžia kliautis ir tikėti, kad, na, galima gerosius pavyzdžius atkurti visoje Lietuvoje. Partijos elitas, Algirdas Butkevičius, Algirdas Sysas, jie labiau palaiko jūsų konkurentą, Gintautą Palucką, ir netgi rekomenduoja, sakykime, rinkti jūsų konkurentą. Ar jums tai svarbu? Aš manau, kad man svarbu, žinot, turim pirmą kartą partijos istorijoje tiesioginius rinkimus. Mhm. Tai tas palaikymas, balsas ar Butkevičius, ar Syso, ar dar kažką nuo kito, lygiai toks pats vertingas, kaip ir Marytės iš Skuodo. Tai parama yra gerai, bet aš nepeliuoju ir nemanau, kad šį kartą, kaip galbūt anksčiau įvykdavo, kad partijos elitas susitelks ir kažkaip tai sugebės išsirinkti savo kandidatą, jį paremti morališkai ar kažkaip tai politiškai ir jisai jau taps to partijos vadovu. Aš manau, kad šiuo atveju atsitiks kitaip ir aš kliaujuosi daugiau skyrių paramą, skyrių, kurie mane iškėlė, kurių yra 19, kurie manim patikėjo iškeldami mane kandidatu ir galvoju, kad visos paramos žodinės gerai, bet aš nesikliauju partijos lyderių ar kokio tai elito, VIP žmonių. Bet jūs sutinkat, kad tai tam tikrą svorį duoda, jeigu, sakykim, partijos viršūnės palaiko konkretų kandidatą? Na, čia, žinot, klausimas vėlgi ir svorį, ir galbūt tas svoris tampa ir viršsvoriu, nes kartais, va, čia mes juokavom, kartais, va, įvairių politikų parama, jinai gali būti kvestionuojama, nes daug kas dabar ant partijos partinio elito lyderių yra pikti labai, ir jų parama, dar klausimas, kaip jinai konvertuojasi, ar į teigiamybę ir rinkėjų arba partiečių palaikymą, ar vis tik tai atstumia dalį rinkėjų. Aš tikrai nenoriu būti traktuojamas ir tą visą laiką sakiau, kad aš nesu nei Butkevičiaus, nei Petriuko, nei Marytės kandidatas, aš esu kandidatas Mindaugas Sinkevičius ir nei pažastį turiu mane remiančių, mane remia ne vienas partijos skyrius, aš esu kaip toks nepriklausomas žmonių partiečių. Bet jau mažiau negu Palucko. Na, vienu skyriu, nežinau, tai yra reikšminga ar ne, bet na, matyt, kad pamatysim pirmajam ture.
Jūs sakėt, kad rinkimai yra demokratiški, tai suprantu, kad kaip ir neigėte tas tokias, nežinau, sąmokslo teorijas ar nuomonės, kad galbūt aukščiausi lyderiai, partijos senbuviai yra susitarę dėl konkrečios kandidatūros protegavimo, nors kaip teigiama, visi rinkimai yra demokratiški ir viskas vyksta skaidriai. Aš manau, kad žinot, kaip ir visose partijose, mes didžiulė organizacija, 20 tūkstančių narių, 60 skyrių, yra palaikančių vieną kandidatą, yra palaikančių kitą kandidatą, ir manau, kad yra palaikančių ir kitus kandidatus, ir Mantą Varašką, ir Palionį. Tai aš galvoju, kad yra žmonių grupelės, kurios palaiko ir tokie kova jinai vyksta ne tik tarp kandidatų, bet ir juos palaikančių grupių. Bet neturiu asmeniškai tikėjimo tokio, kad kažkas tai lems, na, kažkokia vos ne išminčių ar masonų vidinė ložė, kuri susirinks ir sakys, nu, vat, demokratija yra gerai, bet mes nuspręsim, kas bus tas pirmininkas. Bet tai buvo visada. Kodėl čia staiga turėtų pasikeisti, pasakius, kad rinkimai demokratiški? Na, todėl, kad kiekvienas turi balso teisę. Mes dabar jau renkam ne per delegatus, ne per kažkokius tai atstovus, o tiesiogiai. Tai, kaip ir sakau, kiekvieno balsas ar Butkevičiaus, ar Sinkevičiaus, ar Marytės iš Skuodo vienodo svorio. Tai yra vienas balsas. Kaip jūs vertinate Algirdo Butkevičiaus vadovavimo partijai? Na, pirmininkas iš tikrųjų vadovavo ir tebe vadovavo 8 metus, visko buvo ir kažkada džiaugiamės reitingų viršūnėse tą, sakykime, rinkėjų paramą. Dabar ta situacija, na, kardinaliai pasikeitusi ir, na, tenka tik tai apgailestaut, kad, na, esam ties ta tokia riba 7,7%, matyt, kad dar galim ir pakristi greičiausiai dėl dabar vykstančių visokių peripetijų Seime. Tai aš manau, kad per tą ilgą laiką kelias jis negali būti vertinamas vienareikšmiškai. Buvo ir pakilimų, manau, kad į pabaigą... Mes kalbam apie paskutinį laikotarpį, paskutiniosius Seimo rinkimus, paskutinėje situaciją šiuo atveju. Manau, kad... Kokios klaidos buvo padarytos jūsų manimu? Buvo padaryta tų klaidų. Na, pavyzdžiui, Sauliaus Skvernelio fenomenas. Ar jūsų manimu nebuvo padaryta klaida, nes Saulius Skvernelis, kaip žinia, galėjo būti socialdemokratų partijos sąraše, bet jam nebuvo pasiūlyta atitinkama vieta. Ar jūsų manimu tai nebuvo klaida? Aš manau, kad klaidų buvo daug ir tame tarpe ir šita, tai ir kalafiorų skandalas, kada, na, politinis elitas sakydavo, kad, žinot, kainos nepasikeitė, tas pats čia. Kai visi žmonės ir apie kalafiorą šnekėjo, ir apie kitas maisto produktų prekes, ir važiuodavo į Lenkiją apsipirkti. Ir auksinių šaukštų skandalas, matyt, turėjo efektą. Ir darbo kodekso priėmimas prezidentės veto ir paskiau, na, sprendimas vis tik tai atmesti veto. Daug sprendimų prasidėjo ir tame tarpe, ką jūs ir sakot, mes kalbinom iš tikrųjų ir Saulius Skvernelį, ir Gilių Alekną prisijungti sąrašą, tos derybos arba kalbinantis asmenis neįtikino ar pasiūlė kažkokios tai matyti ne tas pozicijas, kurių pageidavo Skvernelis ar kiti asmenis, na ir nepavyko susitarti. Aš manau, kad buvo padaryta ir tokių politinių klaidų, ir nesugebėjimo adekvačiai situaciją vertinti ir reaguoti laiku. Kita vertus, aišku, reikia pripažinti ir dar vieną asmenį dalyką, kad matydami save reitinguose, galvojam, kad viskas įvyks natūraliai ir gerai. Ir tie reitingai iki paskutinės turbūt momento buvo pakankamai neblogi. Nieks nerodė tokios situacijos su valstiečiais. Buvo valstiečiai turbūt trečia partija pagal reitingus. Bet matyt, sociologų tyrimai ir rinkėjų nuomonės keičiasi ir paskutinę dieną, ir paskutinę gal valandą prieš rinkimus. Kaip jūs manot, kas jums gali pakišti koją šiuose rinkimuose? Na, aš galvoju, kad geresni kandidatai gali pakišti koją, tai partiečiai, jeigu yra iš 5 kandidatų likusių šito rinkiminiai kovoje, tai apsispręs dėl jų. Aš manau, kad yra tie žinomi visiems visuomeniai turbūt akcentai, kurie dedami mane, norint patemti šiek tiek už Skverno žemyn. Tai jūsų aiški tėvystės protekcija šiuo atveju? Tėvystė, na, žinot, tėtis, visur tik tai tėtis. Medžioklė su tėčiu dabar. Nu, medžioklė, tai dabar, žinot, pas mus dabar nauja mada, šiandien atkreipiau dėmesį, kad kai kurie kolegos kandidatai rašo 2 esminius savo privalumus. Neteistas ir nemedžiotas. Tai va dabar yra 2 privalumai, aš nežinau, ar apie juos reikia dabar kalbėti, nes čia man atrodo nerimta, aš galvoju, kad reikia kalbėti apie politinės patirtis ir pasiekimus visuomenėje. Tai aš manau, kad jau turiu pakankamai, kad galėčiau pretenduoti tą poziciją ir
Ta ir bandau įtikinti. Bet sutikit, kad tos medžioklės neprideda skaidrumo jūsų politiniai veiklai, nes gali būti traktuojamos kaip nedeklaruotos dovanos tiesiog. Bet čia žinot, galim prieiti prie įvairių absurdų ir aš ką noriu pasakyti, kad visą laiką už savo paslaugas, pramogas susimokėdavau pats ir tą tikiuosi, kad įrodys tyrimai pradėti ir panašiai. Taip, bet reikia visą laiką deklaruoti, taip pat ir turbūt tos ryšius su verslininkais, su kuriais jūs medžiojate. Tai matot, kad tie ryšiai kartais gali ir atrodyti, kad jie nesgami atvykus į medžioklę. Medžioklė atvyksti, matyt, kad užsiimti tą pramogą, o ne mėgst ryšių. Jinai baigėsi ir važiuoja namo. Didžioji dalis tų žmonių, su kuriais tu buvai bendram užsiėmime, tu net ir net nelabai ir pažįsti. Nebent iš televizijos ekrano, jeigu yra žymesni ar politikos, ar verslo pasaulio žmonės. Gerai, jeigu grįžtume prie rinkimų, jūsų konkurentas Gintautas Paluckas yra labai populiarus, labai mokantis save pateikti, taip pat turintis partijos viršūnių palaikymą. Jo silpnoji vieta jūsų manimu. Na, žinot, gal nelabai etiška kalbėti. Aš kalbu labai konkrečiai ir jūs žinot apie ką, apie teistumą. Aš teistumą neakcentuočiau kaip pagrindinės silpnybės, tiesą sakant. Ir jeigu galima, aš tiesiog pamastysiu garsiai apie kitas galbūt silpnybės. Mhm. Mano ir Gintauto patirtis politinė panaši. Mes panašiais metais įstojom į partiją, pradėjom savo politinės karjeras. Jis Vilniuje, aš labiau Jonavoj. Tai aš, o žinote, kokioje partijoje jis pradėjo savo politinę karjerą? Na, kiek žinau, socialdemokratų nebent. O nesat girdėjęs, kad konservatorių partijoje? O, čia tai būtų naujiena man, nes iš tikrųjų to nesu. Gal dėl to Gabrielius Landsbergis, mano žiniomis, jį palaiko? Na, gali būti, gal iš tikrųjų gali būti taip, kad tai yra priežastis. Aš pasakyčiau taip, reikia pasižiūrėti mano ir jo politinį kelią ir pasižiūrėti, kokie tie pasiekimai. Tai aš savivaldoj pasiekimus savo galiu įvardinti, jie Google pasiekime, Wikipedia yra, Gintautas irgi galbūt yra kuo gali pasigirti, bet na, tiesioginio žmonių pasitikėjimo jis turbūt nėra tokio gavęs. Dabar gavęs mandatą Vilniaus skyriui vadovauti, manau, kad tikiuosi, kad jisai koncentruosis ir Vilniaus skyrius, kuris yra didžiausias partinis skyrius, taps pavyzdiniu ir parodys, kad ir vilniečiai socdemais pasitiki ir už juos gali balsuoti, nes iki šiol to nebūdo. O jums pasakytų, kad jūs pasitikėjimą turite dėl to, kad jūsų tėtis yra labai įtakingas socialdemokratas, pramynęs jums visus takus karjeroje? Na, tai žinot, tai pasakyti galima daug ką. Pagalvokim taip, tai ar jūs galvojat, kad tėvas yra toks įtakingas, kad jisai lemia 12 tūkstančių jonaviečių balsus? Jeigu paklausim jonaviečių, tai manau, kad kai kur, ir ypatingai Seimo rinkimuose, kur dalyvavo tėvas, manyčiau, kad sūnus jam labiau, sakykim, prideda politinio svorio, nei tai yra atvirkščiai, kad tėvas sūnų. Aš manau, kad, kaip aš dažnai juokauju, aš jūs tėvą... Jūs to šešėlio, ponė Sinkevičių, neatsikratysite, jūsgi suprantat. Tėvo šešėlio turime. Neatsikratysiu, nu tai, žinot, tai daug kas turi kažkokį vienokį ir kitokį šešėlį. Mano šeima man yra pati brangiausia. Jeigu reiktų kada nors gyvenime rinktis darbas, politika, karjera ar šeima, aš visą laiką šeimą pasirinksiu. Šeimos bendrai, nei mamos, nei sesers, nei tėvo asmenybių, man jos yra nekvestionuojamas. Man, kaip pasakyti, šeima kaip na, tokia vertybė, jinai man svarbiausia. Tai, šešėlis bus, bet gyvenimas, manau, Jonavoj parodė, kad ne tėvas sprendžia, ne tėvas yra už nugaros. Tie laikai jau praėjo, man 32 metai, tai esu suaugęs žmogus sprendžiantis savo likimą ir savo ateitį. Jūsų konkurentas pagrindinis, na turbūt galima vadinti pagrindiniu konkurentu, Gintautą Palucką, jis yra išvykęs dabar į Ameriką ir pirmajame turė net nedalyvaus, kiek mano žinomis. Aš nežinau, gal tobulinasi kaip politikas, gal trūksta kažkokių tai žinių, įgis dalykų, kurių reikalinga vadovat partijų, nežinau, kokiais tikslais yra išvykęs, bet taip išvykęs, aš matyt, kad pasitikė ir tiki, kad bus antram turė. Aš nebejoju, kad mes tikrai susitiksim antrajam turė ir tebūnie kaupė patirtį Amerikoje, aš tą patirtį jau sukaupu Jonavoje, Lietuvoje, tai manau, kad susirungsim. Visi pastarėjai Seimo rinkimai, jie parodė, kad šiuo metu daugiausia mandatų susišluoja ne partijos, o rinkimų projektai. Tai tiek Viktoro Uspaskicho darbiečiai, tiek Arūno Valinsko tautos prisikėlimo partija, tiek dabar Ramūno Karbauskio valstiečiai žalieji. Tai verčia abejoti, ar apskritai tos tradicinės partijos jos dar turi ateitį. Tai jūsų manimu,
Ar socialdemokratai bus pajėgus atsigauti po štai tokio nokauto šiuose rinkimuose ir ką jūs, aš nežinau, ką jūs darysite elementariai, koks jūsų būtų pirmas darbas, jeigu jūs būtumėte išrinktas? Ne, aš manau, kad ne tik, kad pajėgus, bet tą ir padarysim, kito kelio nėra, partijai 120 metų. Ta istorija tikrai nesibaigs nei šiais metais, nei kitais. Aš manau, kad tos vertybės, kurios atstovaujam, jos nėra, kaip pasakyti, nebereikalingos, nebeaktualios. Aš manau, kad kaip ir jūs teisingai pasakėt, visokie partiniai, grupiniai rinkimų projektai, jie po pasibaigdavo. Nu, pasibaigdavo anksčiau ir vėliau po vienų Seimo rinkimų. Mūsų partinis kelias, jisai jau eina 27-28 metus nuo nepriklausomybės atkūrimo. Ir aš manau, kad jisai turi ateitį. Ir turim nustoti jau šiek tiek save plakti, turim atstatyti savo vertybinį veidą. Tą galim tikrai padaryti per artimiausius 2 metus ir pasiruošti savivaldos rinkimom. Patirties savivaldos rinkimuose, na, kas jau kas, bet aš tikrai turiu ir tikrai sugebėsim įtikinti visuomenę ir patys savim patikėti, nes kai jau atėjo toks laikas, kad net ir savim jau nebetikim, savim tik tai, na, kaip pasakyti, slapstomės ir bijom pasakyti, kad esam socialdemokratai, tai to nereiktų bijoti. Tą padarysim ir tikrai pakilsim. Ačiū Jums už pokalbį. Ačiū Jums. Šį pokalbį galite matyti portale lrytas.tv ir skaityti portale lrytas.lt. Iki pasimatymo.